Tu kaip saulė žibė, bet tavo kojos taip pat kaip šilkas blizga, o tavo oda kvepia lasijonu, bet taip slysta, kad atrodo arklys įstumė tau. Kai tave pasiguldys į lovą, visa paklodė bus raudona, bet kai atsitiksi mane, kiši man ranką, sakysi, ar tie kumpis kamu, ar tie kunkulai kamu. Aš jau būsiu tavo arklys, lauko arklys, kuris su pusės metro kardano tau įstums tikras eržilas, kad net per būna išleis. Tai va, skirsiu eilėraštį tokį jau be kardano, be niek. Gerta, klausyk, aš tau eilėraštį sukūrėm. Kartą gyveno graži Gerta ir sutiko jauną bernužėlį. Jo vardas Petras ir paklausė Gerta, sako, ar tu, Petriuk, norėtų mane paimti ant savo didžiojo kardano vamžių užsimauti? Nu. Viskas? Nu jo. Bet kokia karšta pultrytė gintai, nes jis įtvien, kad esi eilėje. Bet kokia karšta pultrytė gintai,